Istorinius kadrus keičia dabartis. Čia ir dabar. Vilniaus Avia Solutions Group arenoje prasideda didysis Citadelė Karaliaus Mintauto taurės varžybų finalas. Kauno Žalgiris, Panevėžio Lietkabelis, Dažius Edgaras Ulanovas, Janis Trelnikas, Džofri Lovernas ir Taileris Kemanau. Čia pirmieji taškai. Karaliaus Mintauto taurės MVP. Kemanau. Pro šalį Žalgiris baudos aikštelėje kol kas dominuoja. Na dabar Ulanovas, kiek centravimo Žalgirio žaidime pirmajame kilnie. Štai toks Loverno metimas. Tų žmonių iš esmės dabar sudėtyje yra du. Berzinis ir Maldų puikus perdavimas ir Loverno taškai. Reikia puolimo stilius, tai yra puikus perdavimas. Taškai. Kaip gražiai kamuliu dalyjasi. Baudos aikštelėje puolime Lietkabelis mažai ką gali pasiūlyti Žalgiriui. Reik pataikyti tritaškius, bet jie nekrenta. Džašas Smitas. Tai galima ir suabejoti, ar tikrai dabartinėje situacijoje būtinai rytas būtų pranašesnis už Lietkabelį. Manau, kad ne. Jankūnas. Giedraitis, Dovydas su Nybu. Mama! Puikiai metė ir Dovydas Giedraitis ir Aurelika. Šiandien nepataiko beveik nieko. Ajajaj, Džašas Nybu pradeda duotis. Radičevičius. Dešinė ranka. Kairė, man atrodo, galėjo mesti drąsiai. Ruošiasi šiam turnyrui. Oi, gera Loverno gynyba. Ir kaip klysta Dovydas Giedraitis. Keturiese prieš vieną greitajame puolime. Ir iš eilutės. Tiko Lietkabeliui, tai vargu, ar kažkas tai gali iš kauniečių atimti čempiono titulą. Ulanovas nepataiko, sudėtingą metimą atliko, bet karaliaus. Fizinių galimybių. Ir, sako, tiesiog negyvė aikštelėje. Nieko negalim padaryti. Visiškai teisingai, čia Žofri Lovert. Kamuolį servas. Dovydas Giedraitis iki galo, pats veržiasi baudos aikštelę. Panevėžiečiai. 4 sekundės Žalgiriui, Lekavičius. 3 taškai. Lukas Lekavičius. 9 vis dėlto Žalgiris. Prašau. Geras perdavimas, gerai žaistas kamuolys. 2+1. Gavano į baudos aikštelę, nepavūksta Berzinė, bet pataikyti nepavyksta, nei baudimo kamuolį. Milaknis, 3 taškai. Prieš tai net maldu. Aišku, jam ir jo komandai labai svarbi. Labai svarbi šita taurė. Liko su Pauliumi Jankūnu ir neišnaudoja tos pranašumo situacijos, nepataikė iš toli. Gairė ranklaikės jo rungtynės. Maldūnas. Gražiai sukomunikuoja tarpusavyje panevėžiečiai. Maldūno Ulanovo ryškių blikstelėjimų. O, koks Nybo blokas, bet ir nepersistengia Ulė. Šiandien 11 taškų yra pelnės. Dabar jis lietais judesiais. Daro iš šios komandos darnų kolektyvą, kuriame kiekvienas kaip brolis už brolį. Nėra svarbiausių taškai skiria komandas ir tai yra galutinis rungtynių rezultatas. 91-66 Kauno Žalgirio komanda. 5 kartą klubo istorijoje ir 3 kartą iš eilės tampa Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės čempionais. Sveiki.